patinka, Panevėžys, Panevėžys. Iškai apie varžybas. Kaip sekės varžybose? Gerai sekėsi. Kas treneris sumušė? Tikrai ne, mes nežinom. Kas lėmė jūsų pergalę? Turbūt komandiškas žaidimas. Komandiškas, tai pirmoji pergalė? Taip. Džiaugiatės? Labai. Kur švesti? Dar nenusprendėm. Gerai, kokia pergalės paslaptis? Tikroji va, atskleisk. Nu, tai turbūt va, komandiškas žaidimas, mūsų pergalė. Kiek taškų pelnėjai šiandien? Nul. Išleido tavo aikštelę? Išleido. Išleido? Taip. Kiek minučių žaidėjai? Nežinau, nemačiau. O kuris čia geriausias žaidėjas iš jūsų? Neskirstu geriausiai aš. Geriausiai pasirodė, vis tiek. Aš nemačiau statistikas. O pagal statistiką remiesi viską? Na, ne visada. Ne visada? Ja. Taigi, porą klausimų apie varžybas, galim? O, taigi, filmuojam, mūsų žvaigždė, palauk. Kaip sėkės, kaip vertinat šias varžybas? Gerai vertinat, gerai. Iškovota pergalė. Iškovota, pirmoji pergalė šį sezoną? Pirmoji pergalė. O kas koji, jeigu ne paslaptis, kas buvo? Krepšynis kaltas. Krepšynis. Na, kaip vertinat džiugą? Džiugą gerai vertinu. Algą išmokėsit? Tai jau išmokėjom. Jau išmokėjom. Nemokėčiau taip gerai nežaisti. Tai matys, net interviu negali dat. Taigi, pristatykite, kas čia toks. Laurynas. Laurynas, kiek taškų pelni šiandien? 20. 20. Čia 20, tai du ar 20? 20. Čia rimtai? Tai gal naudingiausias žaidėjas būsi? Pagyčia, jo. O gal komandos lyderis skaitaisi? Pagyčia. Pagyčia? O kas tas Gytis, gal daugiau gal informacijos? Draugas. Taigi, kas lėmė pergalį jūsų? Pirmai. Pirmai. Jo. Treneris. Trenerio pagaila, kad koja sulaužyta, tai sakėm reikia, kad laimėjimą duot. Ką vakare, kur baliavosit? Į puntę varysim. Į puntę. Ką dar pasakysite apie varžybas? Kokias sekančios varžybas? Miesto lygas pėjai.